Laidą pristato. Laidą remia. Besikūrenčioje Babilono individualių namų gyvenvietėje tik iš aukštos kokybės ir ekologiškų medžiagų statomi gyvenamieji namai pagal kliento pageidavimus ir poreikius. Babilono gyvenvietė. Laikas įgyventi savo svajonę. Sako melas, kad visi politikai parsiduoda. Dalis jų jau seniai parduoti. Plačiau miestelio naujienas aptars Politikių klubas. Na, kolegė, tuoj Panevėžys primins naujagimių miestą. Kaip tai naujagimių miestą? O labai paprastai, tuoj mieste bus pristatyta įvairiausių ir svarbiausia daug vaikų žaidimo aikštelių. O iš kur jūs ištraukėte, kolegė? Taigi domiuosi politiniu miesto gyvenimu, skaitau spaudą. Ir tikite tuo, ką rašo spauda? Žinote, visai neturiu pagrindo jie netikėti. Jei tai prašo, vadinasi tiesa. Na gerai, dėstykite savo teoriją. Taigi va, atėjo pas merą miesto mamos ir sako: gerbiamas mere, mieste nėra jokių žaidimo aikštelių. Neturi mūsų vaikai kur žaisti, kur praleisti laisvalaikį, o mamos neturi kur susitikti ir pabendrauti. Oi, kaip skamba. Nepertraukinėkite, prašau. Meras joms atsako: gerbiamas mamytės, puikiai mintis. Kaip man anksčiau tokia mintis nešovė į galvą ir davė savo komandai užduotį surasti pinigų ir pristatyti mieste vaikų žaidimo aikštelių. Na ir ką, pastatys? Žinoma, pastatys, bet čia dar ne viskas. Išgirdęs apie tai, kolega partietis, kad meras stato vaikų žaidimo aikšteles, nusprendė irgi prisidėti. Tad parengė svarstyti sprendimo projektą Panevėžio miesto tarybai, kuriame įpareigojama savivaldybės administracija parengti planą, surasti lėšų ir numatyti vaikų žaidimo aikštelių rengimo vietas. Tai kaip čia tas pačias statys ar kitas? Na, aš irgi maniau, kad čia kitas statys, bet pasirodo tas pačias. Kaip meras sako apie savo politikos kolegą: išgirdo, kad kažkas kažką daro, mano grietinę nugriebsiu. Vaikiška, konstatuoja meras. Ką padarysi? Grietinę nugriebsiu. Čia taip toks posakis yra liaudiškas. Kaip tai suprast? Na, supranti, duosiu pavyzdį. Sakykim, aš darau kažką ir baigiu padaryti. Ir staiga atlieki tu ir sakai visiems, kad tai tu padarei. Klausykit, kolegė, jei jau jūs pati pridarėt kažką, manęs čia nekiškit. Aš už jūs nieko nevalysiu. Viešta, tu nieko nesupratai. Aš visai ne apie tai kalbėjau. Pati tu višta ir pati išsivalyk. Nekišk manęs čia, kur nereikia.